Tai vienu žodžiu, istorija tokia, kad atvarė velnys Mydė į Vilnių ir sakom, reikia kažką paveikti. Galvoju, kaip tik progą paimti Subariką ir truputį rimčiau išvažiuoti. Tai vienu žodžiu, išlėkiam mes pasivažinėt. Nu, tipo. Svarbu gamtą sutvarkyti. Ne, baigtų į bagažinę netilp. Skars. Speed and power. Manęs nenudaužti. Ne, tai aišku, čia aš kamera gai per tešlas, noriu be savo šiltai mašinai. O, pala, ką ten paėmė? Va toks laimytis. Visų ūgių. Kai Norbė duoda, eik savo, pala, ai ne, čia Norbė. Tai Norbė ir feikina visada, ne jis vairuoja, žinok. Niekada, jis tik tai iš lauko filmuoja Instagram story. O čia va. Nu. Davai, art. Arka. Išsiardė pagaliau. Irgi įsidedam. Jo, negalim šiukšlinti. Ne vietom. Po to privirint galima važiuoti. Nu, tą patį. Normaliai ir susipoliruos. Viskas, kibam. Ir vidurį čia. Žiūrėk. Gražiai 100 parduot gal šį. Įsidegs tą mašiną. Gal karteris prasikirtų ir viskas ant dūskės, žinai, bėga. Atitrūkus dėžė. Nu. Ai, visiškai atitrūkus? Aha, van pasižiūrė.
Jūs šią mašiną sugadinote tikrai. Jo, stipriai. Labai stipriai. Normaliai. Aš turiu to skysto liumo, neišėtų čia užtepti. Tiek postų, karoči, kad tipo dėžėsi. Arba parduoti Subaru, arba kartu dėžį. Tai vienu žodžiu, Subarukas net laikė net vieno rimtesnio išvažiavimo. Dabar kalnas reikalų surast kitą dėžę ir ją pakeist. Iš tikrųjų net galvoju, gal geriau yra net paieškoti kito Winterbiterio. Bus ir greičiau, ir galbūt pigiau. Bet aišku, kadangi kainos Lietuvoje yra iš tikrųjų kosminės, už bet kokį supuvusį kompaktą, be techninės apžiūros yra norima 500-600 eurų, kas yra tikrai nemažai, tad galvoju reikia pažiūrėti, ką gero galima rasti Vokietijoje. Iš tikrųjų galvoju, čia bus toks variantas, gal kas labiau nori pradėti driftinti, nori išmokti ir su to pačiu automobiliu, tarkim, kitą sezoną pradėti važiuoti varžybose, nes tarkim, kam pirkti kažkokį 1.6 ar ten tą patį 2 litrus už gan nemažą kainą, kai gali dasimesti dar truputį ir nusipirkti jau tokį automobilį, kurio tau užteks ir žiemą nuvažiuoti tam tikras trasas ir netgi vasarą linksmai pavažinėti. Tai pavyzdžiui, dabar matote universalą 3 litrų plytą už 1800 eurų, kas yra tikrai visai normali kaina, kai gali palyginti, kad iš Anglijos parvežti automobiliai panašios komplektacijos tokių pat motorų kainuoja 1,5–1,6 tūkstančio. Tai iš tikrųjų, kam pirkti anglą ir apsikrauti papildomų darbų, permeti net vairą, kai gali iškart paimti europinį variantą ir realiai sėsti ir lėkti. Kaip pavyzdį galim paimti šitą 323, kėbulas truputį parūdijęs, bet čia tikrai smulkmenos, kaina prasideda nuo 800, tai iš tikrųjų eis po truputį bidai ir bus matyti, už kiek galima bus paimti, bet panašu, kad bus galima paimti tikrai nebrangiai. Ir štai, už 1000, plus aišku parvežimas, turite visai neblogą Winterbiterį, iš kurio po to galite darytis ir kažką rimtesnio. Iš tikrųjų galima patikrinti šitą CAM6 carvertical.lt, galioja 20% nuolaida, linkas video aprašyme, viskas ko jums reikia, tai yra VIN kodas, spaudžiate gauti ataskaitą ir tuoj pažiūrėsim, ką iš tikrųjų mums tie vokiečiai bando įsiūlyti. Tai kaip sakau, reikia tikrai gerai pamastyti, ar pirkti kažkokį kompaktą už 600, kur po to jį išmesit, ar geriau pasiimti kažką truputį rimtesnio ir pasilikti ilgesniam laikui. Taigi štai turime BMW 323, viskas tvarkoje, jokios žalos nepatirta. Iš tikrųjų informacijos mažai, bet svarbiausia, kad nėra jokių kritinių dalykų, nėra nei kažkokių avarijų užfiksuotų ir panašiai. Iš tikrųjų taip pagalvojau, pažiūrėsiu dar ir šito 3 litrų universalo duomenis, nes iš tikrųjų visai neblogas variantas. Tai va, turime VIN kodą, spaudžiame tikrinti automobilį. Aišku, realiai paprasčiausias dalykas, jeigu rida gana maža, automobilis bus plius minus tvarkingas. Aišku, taip įmanoma automobilį uždrožti ir ten labai mažai važinėjant, jeigu jo neprižiūri, bet dažniausiai vis tiek mažai pravažiavęs motoras bus gyvesnis. Taigi su automobiliu kaip ir viskas gerai, turime ridą, kuri yra užfiksuota 238 000, kas nėra nei labai daug, nei labai mažai. Tai toks visai pusėtinas variantas. Tai tiesiog nueinat į carvertical.lt, įmetat VIN kodą ir turite visą info. Ir kaip sakiau, 20% nuolaida kiekvienam žemiau video aprašyme. Spaudžiam ant linko ir viską rasit. Tai iš tikrųjų pagalvojau, ką man tų biterių, kai dar nėra sniego, o aš turiu dizelį. Tai chebra, žinokit, imam dizelį ir varom į vieną spotą. Tai atvažiavam į Uteną, gavom iš tikrųjų tokią puikią progą dar pasidaryti tokį mini sezono uždarimą. Ten dabar pasitreniruoti su dizeliu, vienu žodžiu orai jau tokie tikrai žiemiški, tai kaip sakant bus geras toks vienas paskutinių išvažiavimų. Man atrodo, keičiamės padangas ir parodom, kaip reikia šert.
Užknisa čia tas Norbė. Reikia skambinti Šarui ir parodyti vaizdu. Tai mes vėl garaže, savaitgalis buvo labai ilgas, sulaužėm Subariką, pašėrėm su dizeliu Utenoj, svarbiausia nuotaikos super, tai manau viską labai užskaitom ir panašu, kad šiandien vakare gausiu Subariko dėžę, tai lėksim remontuoti.